žinojat, kad Aerodynamic yra garsus užsienio gamintas lėktuvų pilotam? Dabar jis siūlo naują modelį virtualaus pilotavimo mėgėjam. Gerai ir rimtai, šiandienos apžvalgą turime Aerodynamic MX300, ausinės video žaidimų mėgėjam. Gamintas koncentruojasi išskirtinai į garso kokybę, kurios panašus lygis iki šiol buvo prieinamas tik muzikos mėgėjam. Aš pats jau virš poros metų naudoju Aerodynamic DT880 Premium ausinės muzikai. MX300 atrodo labai panašiai, tik yra uždaro tipo, turi krūtesnį juodą anglies pluošto dizainą ir žinoma lankstomą mikrofoną. Video pradžia buvo įrašyta būtent su juo. Uždaro tipo ausinių dizainas leidžia izoliuoti žaidėją nuo aplinkos triukšmo, suteikia stiprumo garso efektam, ypač žemose dažniuose. Ausinių paminkštinimai yra žymiai standesni, kad pilnai apgaubtų iš izoliuoto ausis. Ausinės prie galvos prisispaudžia labai tvirtai, net po valandos žaidimų nepamiršti, kad sėdi su ausinėmis. Tuo pačiu net po poros valandų naudojimo nejaučiau jokio diskomforto, galva nesuprakaitavo, kas yra ypač didelis privalumas uždaro tipo modeliui.